Tai man ta lyga žodžiu duoda vieną iš geriausių dalykų, kad priimčiau savo artimą kaip pat save. Ta lyga man duoda evangelinį gyvenimą galbūt. Kažkada tai 2002 pas Stanislovo tėvą važiavau krikšto. Sako, dėkuok už tą lygą. Kodėl turėčiau, sakau, tėvė, dėkuot, kad beždžionę pavirst. Ne, sako, jums pijokam ir lengviausiai, sako, jūsų kliniukai, kai sušlampa, galvos nulinksta, o baisesnės lygos už puikybę nėra. Tada, aišku, nieko nesupratau dar, bet dabar tas akivaizdu. Kai man reikia priimti kažkokį tai sprendimą, kai iš mano namiškių kažkas užgeria. Ar taip kažkur tai pridaro kažkokių klaidų tokių, kurių nereikėtų daryti. Skauda man, kad nesu Jėzus, kad negaliu tų žmonių pakeisti. Skauda ta mano puikybė išvirkščioji. Bet mano liga duoda suvokimą, kaip tas žmogus jaučia. Taip pat duoda ir įžvalgą, kaip tas žmogus elgiasi demensiškai ir iš kur tas elgesys kyla. Nu ir iš tikrųjų, gal 6 metais negerimo pradėjau Dievui dėkoti už alkoholizmą. Man tai yra geras dalykas. Vaistas visų pirma man pačiam, kad neišpuikčiau galbūt. Pasikrikštėjau, tėvas Stanislovas sako, vaikeli, gal tu turi su alkoholiu rimtų problemų. Sakau, noriu geriu, noriu negeriu. Sako, kiek negeri. Sakau, galiu ir 3 mėnesius. Kalėjime negerdavau ir ilgiau. Sako, tai pas anoniminius alkoholikus. Sako, nelabai galėčiau eiti, sako, ten mano draugas vaikystės yra ir šaipydavausi iš jo visą laiką. Jis jau buvo 9 mėnesius negėrė. Jis man prisakė vis tiek, sako, eik, lankyk bažnyčią ir anoniminius alkoholikus. Bet po keletos dienų aš atkritau ne per alkoholį, per seksą. Žodžiu, ir sugrįžo baisiau negu buvo. Neįdavo prisigerti fiziškai, lūžti o smegenis. Vis tiek kaltini, ar kaltina, nežinau kaip čia įvardinti. Ar piktasis, ar šizofrenija, dar šiandien nežinau iš tikrųjų. Man sunku tai atskirti. Be galo sunku buvo. Hašišas net nepadėdavo, apsirūkydavo, vis tiek neįsijungi. Ir meldžiau Dievo mirties.